Laidos rėmėjas Dažai Top Color. Rekomenduoja nauja kuriai. Laidoje 5 žvaigždučių būstas. Saugosime savo sveikatą bei sužinosime, kaip sienų dažai gali prisidėti prie geros savijautos namuose. Įsiaiškinsime, kaip paprasti sprendimai gali palengvinti kasdienybę žmonėm turintiem judėjimo negalę. Jau šį šeštadienį, naujų laikų, 11, tik per TV3. Paradis liftai. Mes pakelsime jūsų svajones.